Valdas Ragudis. Sveikas, Algi. Atrodo, kaip visada puikiai, entuziastingai. Ir šį kartą su Maike, skirtingai negu kitais kartais, kai tu būni su marškiniais, su kaklaraščiu ir aš šalia tave jaučiuosi kaip bomžas. Tai dabar mes bomžai būdo, ne? Na, istorijos bomžai. Istorijos bomžai, gerai. Šiandien Smolenskas. Jo, Smolensko karas. Tiesą sakant, iš visų mano istorinių ieškojimų, vat kiek teko jų turėti, tai šitas karas buvo mano didžiausias atradimas. Aha. Nu, vis tiek kažkiek žinai, kažką esi girdėjęs. Nu, čia buvo, čia prieš daug metų. Nu, kaip gali būti toks karas ir nieko apie tai nežinau. Na, iš tikrųjų, karas yra mažai žinomas. Lietuvoje yra apie jį ten šitą rašo, bet niekas netyrė, niekas nežiūrėjo. Tai tu tarpu Lietuvos karas. Pradėkime nuo metų. 1632-34. O, tai čia netoli katastrofos. Pakilimo taške. Mhm. Čia kaip pažiūrėsim. Ir iš tikrųjų tas Vladislovo Vazos valdymo laikotarpis, jisai yra nu, ypatingai įdomus. Ir mes neturim nieko padaryto rimtai šito klausimo. Nieko neturim. Ir čia labai gaila. Nu, gal kada nors kas nors padarys iš tikrųjų. Nes, nu kaip, paprastai šnekant, paskutinis iš tų naujų laikų laimėtas karas su Rusija. Paskutinis. Paskui jau ten visi buvo ten. Daugiau, mažiau pralaimėta, bet pralaimėta o čia. Aš nekalbu apie 20 amžių, bet nu, apie tos senesnius šiek tiek laikus. Jo. Tai va, tai, kaip sakyt, mes kažkada kalbėjom čia prieš keletą turbūt savaičių kalbėjom apie tą sumaištį Maskvos, smutą. Smutą. Tai kasgi vyko po to? Mhm. 1618 metais buvo pasirštas tokios Deulino paliaubos, ten keliolikai metų, kad vienu žodžiu, 14, kiek ten metų. Ir Maskva laikėsi. Uh-huh. Maskva laikėsi šitų taisyklių. Ir švedai kariaudami su Respublika kelis kartus siūlė prisijungti. Ten 27 metais paskutinį kartą siūlė Maskva. Ne, nepasiruošus, nenorėjo, negalėjo, tiesiog negalėjo. Ir na, tuo metu tie karai ten kaip reikiant vyksta, taigi mes su švedais kariavom iki 29 metų, iki Altmarko paliaubų, tai tas karas sunkus buvo ypatingai pabaigoj. Ir ta Maskva, jeigu būtų prisijungus, čia mums tikrai būtų smarkiai pablogėjusi situacija. Bet pati Maskva dar turėjo šitiek laiko, kad atsistatytų po tos sumaišties. Tai vienas dalykas yra atsistatyti, antras dalykas ieškojo sąjungininkų, kadangi viena nelabai galėjo, Maskvos didžioji problema, kad technologijų ten neturi, reikia jiems pagalbos, jiems reikia. Na ir va tas Romanovų dinastijos, o čia kaip tik reiškiasi, Michailas Romanovas yra tas caras, nors dar jo tėvas Fiodoras Romanovas dar vis tiek ten yra na, tas, kuris jį ten pastatė tą valdžią, realiai dar tebėra valdžioje. Tai jie palaiko santykius su švedais, va, tas, su tais Gustavo II Adolfo švedais, su jais turi stiprų ryšį, pabendrauja tarpusai, viens kitiem padeda, bet nedrįsta pulti. Iš vienos pusės tos paliaubos yra. Šiaip laikomasi, netgi su santykiuose su Maskva, dažniausiai laikydavosi paliaubų. Nes jeigu pačiam bus labai blogai, nu tai kažkiek laimėsi atputo, tokio laisvo laiko šiek tiek. Na tai va, ir būtų gal jie išlaukę kitų paliaubų visiškai pabaigos, bet taip numiršta mūsų valdovas Zigmantas Vaza. Mhm. Na, istorikai sako, gali ir anksčiau numirti. Būtų buvę geriau. Nes jis buvo senas, nelabai sėkmingas valdovas. Jam kažkaip sunkiai sekėsi suburti žmonės. O Vladislovas Vaza, mes jau apie tai truputėlį kalbėjom, jisai jau virš 40 metų, jis tikrai geras valdovas, visapusiškai pasiruošęs eiti pareigas. Nu, bet tėvas gyvas, aiškiai, monarchija. Tai va, na ir kada numirė Zigmantas Vaza, tai čia irgi toks istorinis vuosnio anekdotas. Aiškiai, Zigmantas Vaza jau automatiškai tampa Maskvos caru ir Švedijos karaliumi. Mhm. O mūsų valdovų jį dar reikėjo išrinkti. Tai, reiškia, kreipdavosi jį ten tarnai ir visi kiti po tėvo mirties caru jį vadindavo. Arba caru, arba karaliumi, arba to ir to. Nu, toks irgi įdomus dalykas, nes čia paveldimas. Nes iš tikrųjų, Maskvos oboras jį išsirinko Maskvos caru. Ten tos mutos metu, reiškia, jis dar ten tai jaunas vaikinas buvo.